Kažkaip pavasario užsinorėjo ir kažkur išvažiuoti į gamtą. Tiek neužtenka čiužinuko. Valdymas, aišku, jaučiasi, kad tai yra toks kaip van ir suvo mišinys. Prabangaus modelio, GT, labai geras matomumas. Tu sėdi aukštai, kaip kemperis, kaip šeimos kemperis, puikiai tinka. Sveiki automotofanai, šiandien turime Peugeot Rifter, elektrinę versiją, e-Rifter. Manau, čia yra van maišytas su SUV. Iš priekio yra grinai toks kaip van automobilis. Iš šono kažkoks jau hybridas tarp van ir SUV. Gale tai yra tikras van, didelis galinės duris, liūto nagų žymės, žibintai, lediniai. Elektrinis variklis, 136 arklio galios, 260 Nm sukimo momentas, pilnai pakrautas, gali pravažiuoti iki 280 km. Manau, realiom sąlygom 200 pm jis kažkur pravažiuos. Aišku, priklausoma žiemą arba vasarą. Būna žmonių, kuriems nelabai patinka tokio automobilio galinės durys, nes jos labai didelės. Kai mes privažiuojam prie sienos, norim jos tai daryti, būna neužtenka vietos. Bet žiūrėkit, kaip gudriai padarė Peugeot. Ir prašom, mes galim čia sudėti daiktus. Jeigu užlenksim kėdes, tai bus 3000 litrų. Ką man primena šitas automobilis? Čia yra tobulas kempingas. Lyja lietutis, tu sėdi. Čia gali būti staliukas. Aišku, biškį per aukštai, bet čia ne bėda. Staliuką mes galim labai lengvai pamažinti. Prašom. Kavytė. Sumuštinukas. Kempingas. Čia dar ne viskas. Durys čia yra stumdomos. Labai plati yra anga įėjimo, išėjimo. Tai žiūrėkit, galima kiaurai praeiti visą mašiną. Gale turim 3 atskiros sėdinės, 3 EasyFixai, daug vietos, 3 vaiko kėdutės tilps ir plokščios grindys. Tai trečias asmuo, jeigu čia atsisės, jam bus visai patogu. Galima drąsiai miegoti. Sakau, čia yra tikrai kempingo mašina, kempingui skirtas. Va, viršų yra šviesa, galima įjungti šviesą, galima čiužinuką su savim paimti, kažkur prie jūros važiuoti. Ryte atsikeli, staliukas, kavytė. Neužtenka čiužinuko tik tai. Įdomu, ar pavyks man atsigulti, vat, su mano 1,85 m, jeigu aš sugalvočiau čia miegoti. Tikrai galima drąsiai miegoti. Tiek neužtenka čiužinuko. 3000 litrų. Kažkaip pavasario užsinorėjo ir kažkur išvažiuoti į gamtą. Klimato kontrolė. Padidini, pamažini. Yra užuolaidėlė nuo saulės. Ir automatiniai langai. Vietos pakanka. Virš galvos net nekomentuosiu. Čia tikrai labai daug. Net ir čia kažkiek tai yra vietos šona. Iš šonų durelius. Aišku, nedaug, nes lenkančios durys. Bet kažką įdėti pavyks. Vairas. Migravęs kaip minimum iš 508 prabangaus modelio GT. Apsiūtas oda, čia yra tikra oda, toks sportinis, multifunkcinis, dizainas labai gražus, prietaisų skydelės. Migravęs kažkur iš 3008, kaip minimum 3008 modelio, čia yra prabangus SUV, turi daug grafikos, navigacija, minimumas.
Energy. Pagal nuotaiką galima konfigūruoti. Multimedija yra 8 colių. Šiaip standartinė multimedija Peugeot. Jeigu kas turėt Peugeot automobilį, tai čia yra toks Peugeot standartas. Turim galinę vaizdo kamerą su 3D tokia 360 imitacija, bet šiaip tai praverčia. Driving mode, galima pasirinkti važiavimo režimus, Eco, Normal, Power, klimato kontrolė, automatinė arba su mygtukais. Kiek čia daug erdvių, pažiūrėkit. Virš galvos dar. Per vidurį. Čia, čia, čia ir čia. Papildomas veidrodėlis, nedidelis, va čia yra viršui. Tai stebėti vaikus, kai, pavyzdžiui, važiuojat ir norit pažiūrėti, kas darosi gale, tai labai toks platus kampas yra. Ir žiūrėkit, ką turim. 220 voltų rezetė. Vairuotojų sėdima vieta, tai čia yra Peugeot iCockpit, kai tu žiūri į prietaisų skydelį virš vairo, ne pro vairą. Gan patogu, kai pavažiuosim, dar parodysiu, kaip tai atrodo gyvenime. Pabandysim įsibėgėjimą iki 80. Pirma, kas krenta į akis bevairuojant šitą mašiną, tai labai geras matomumas. Tu sėdi aukštai, dideli langai, pažiūrėkit, koks didelis priekinis langas, iš šonų irgi, ir mažas langelis, ir didelis. Šiaip matomumas yra labai geras. Tu viską matai, veidrodėliai dideli. Dėl pakabos. Pati pakaba šiaip minkšta. Aš manau, čia dėl svorio automobilio, masės. Pati ergonomika. Kaip aš matau prietaisų skydelį, tai jis virš vairo, bet tai visiškai man netrukdo. Žinokit, padarė labai neblogai. Vairas yra reguliuojamas, galima pakelt, nuleisti. Dėl garso izoliacijos, kaip matot, šalia važiuoja mašinos. Manau, kaip tokiai klasiai, tai aukščiau už viduriuką yra garso izoliacija. Šiaip Peugeot automobiliai, jie turi tokį bruožą, kad visi Peugeot, net ir žemiausias klasės, ten 208 modelis, jis turi labai gerą garso izoliaciją. Bet mes važiuojam dabar 90. Ratų beveik nesigirdi. Dėl pakabos, minkšta pakaba. Čia dėl bazės, dėl svorio ir šiaip malonu važiuoti. Manau, kad net daugiau žmonių atsisės, tai dar tokia minkštesnė taps. Kai vairuoji šitą mašiną, koks pirmas jausmas? Sėdė aukštai kaip SUV, mašina valdymas, aišku, jaučiasi, kad tai yra toksai kaip van ir SUV mišinys, bet ir papildomai prie to mišinio, prie to patiekalo, ne, mes gaunam tokį stabilumą bevairuojant šitą mašiną. Toks atrodo kaip solidus automobilis. Gerai stovi kely ir šiaip maloniai rieda. Štai mes ir grįžome į Stella Auto po Rifter bandomojo važiavimo. Ką galiu pasakyti apie šitą automobilį? Kaip kemperis, kaip šeimos kemperis, puikiai tinka.
laisvalagio automobilis, kažkur į gamtą išvažiuoti, pailsėti. Irgi puikiai tinka. Kaip komercinė transporto priemonė. Galima pasirinkti. Kaip didelis vanas tik su langais. Kaip matėt, galima naudoti. Statot namą, naudojat jį kaip krovininį automobilį. Šiaip labai toks plataus spektro auto gavosi. Tai prašom bandyti, laikinkit, sharingit, dalinkitės mano video, prenumeruokit kanalą ir iki sekančių susitikimų. Iki.